Labą dieną, gerbimi žiūrovai. Nu, tikrai malonu, kad tikrai yra galimybė bendradarbiaujant su Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka vėl su jumis susitikti. Nežinau, ar žiūrėjot, bet buvo mūsų vienas, nu, toks, sakykime, pristatymas tyrimo dėl skurdo socialinės atskirties, o šiandien kalbėsim apie sėkmingos karjeros veiksnius. Nu, aš nesakysiu, kad čia labai susieta, bet dabartiniai visuomeniai tikrai reikia būti labai atsakingam, kalbant apie savo ateitį, planuojant savo ateitį, nes tikrai tas tradicinis kelias ir ta nuostata, kad išsilavinimas ir profesija garantuoja gerą gyvenimą, faktiškai, nu, šiemet jau negalioja. Modernioje visuomenėje tie tradiciniai sprendimai, tai yra išsilavinimas ir, pavyzdžiui, profesijos įsigymas, ne visada užtikrina sėkmingą gyvenimą. Ir apie tai šiandien kalbėsim. Todėl realiai galima sakyti, kad šitas pranešimas, galima sakyti, ši paskaita, jinai susieta, nu, netiesiogiai, aišku, bet susieta su anksčiau mūsų pateikta medžiaga. Taigi, audiotekoje, aš manau, galite surasti ir mūsų ankstesnę laidą. O šiandien, kaip jūs matote, kalbėsim apie šiuolaikinės visuomenės iššūkius, taip, aišku, jaunimo, reiškia, gyvenimo kontekste ir sėkmingos karjeros galimybės. Kaip sakiau, tikrai daug yra naujo, kalbant apie šios klausimus, aš neturiu labai daug laiko, mes kalbėsim apie ką minučių, gal šiek tiek daugiau, bet realiai pasistengsiu parodyti jums pagrindinės įtampas, kurios čia atsiranda ir kaip būtų galima jas spręsti, ypač kalbant apie jauno žmogaus galimybės pasiruošti sėkmingai karjerai ir laimingai nugyventi gyvenimą. Nugi, galima pradėti. Tai pirma, kam šita paskaita? Pirmiausia, aišku, tėvams, nors dažniausiai tėvai labiausiai ir susirūpinę dėl savo vaiko ateities, tai aš tikrai manau, kad čia tėvai išgirs tam tikrus sprendimus, kuriuos galėtų taikyti ir savo vaiko atžvilgiu, ir iš principo taip pat atsakingai galvodami apie savo laimingą gyvenimą. Taigi tėvams, reiškia, šita paskata yra pirmiausia. Antra, tai pedagogams, kurie supranta, kad nuo jų pastangų priklauso besimokiančių ateitys. Aš irgi esu pedagogas, esu Vilniaus universiteto profesorius, tai irgi yra mano atsakomybė, kad studentai, kurie ateina į mano auditoriją, į mano paskaitas, irgi faktiškai išgirstų arba suvoktų savo sėkmingos karjeros galimybės. Tai aš savo paskaituose, nesvarbu, ką aš dėstau, ar aš kalbu apie socialinę politiką, ar aš kalbu apie užimtumą ar darbo rinką, aš visada akcentuoju, kad svarbiausia studentui tai vis dėlto yra jo laimingo gyvenimo trajektorija. Ir tikrai manau, kad nesvarbu, ar tai jau esi po vidurinės mokyklos, ar dar mokykloje, ar jau doktorantūrui studijuoju, tikrai sėkmingos karjeros klausimai yra aktualūs kiekvienam iš mūsų, net žmogui, kuris išeina į pensiją. Vis tiek galima sakyti, kad jo karjera tęsiasi, jūs tą suprasite, gal čia nėra prieštaravimo, kad pensija nėra apribojimas, reiškia, sėkmingos karjeros, kadangi karjeros kategorija pasikeitė, bet apie tai mes vėliau aptarsim detaliau. Na ir aišku, šita paskaita yra moksleiviams ir studentams, kaip supratate, nors dažniausiai, kai mes kalbam apie sėkmingą karjerą, tai liktai pirmoji vietų yra jaunimas. Tai netiesa, kaip jau sakiau, sėkmingos karjeros klausimai yra aktualūs visiems, net žmonėms, kurie išeina į pensiją, kurie gal sumažina savo ekonominį aktyvumą, bet vis tiek jie gali siekti ir investuoti į savo sėkmingą gyvenimą, o tame tarpe į savo sėkmingą karjerą. Na ir tokiu būdu trumpai, kas bus šitoj paskaitoj. Tai pirmiausia, aš aptarsiu modernios visuomenės pokyčių įtaką jaunimui. Nu, sakau, vis tiek dėmesio centre yra jaunimas, kadangi dabar pavasaris, daug jaunų žmonių kaip tik galvoja apie studijas, taip, nes nei buvo studijų mūgė ir aišku, kai kalbam apie karjerą, tai sakau, pirmiausia, galvojam apie jaunus žmonės, tai aš irgi, reiškia, manau, kad tai yra teisinga, bet sakau, tai nesumažina ir kitų amžiaus grupių žmonių interesą šitam klausimui. Nu gerai, taigi modernios visuomenės pokyčiai, jie daro įtaką, aišku, jaunimui, bet jie daro įtaką mums visiems, todėl tie dėsningumai yra bendri. Antras klausimas, tai būtų šiuolaikinė karjeros samprata, o tą akcentuosiu tos pokyčius ir ten vėl matysite, kad karjeros klausimas yra aktualus, sėkmingos karjeros klausimas yra aktualus faktiškai kiekvienam sąmoningam visuomenės nariui. Na ir pabaigoje trumpai aptarsim jau praktinius žingsnius, praktinius sprendimus arba atsakymus į tai, kas ir kaip turi būti vertinama, kalbant apie
sėkmingą karjerą, ypač ateities darbo rinkos kontekste. Gal neturėsiu laiko arba neskirsiu per daug dėmesio konkrečioms profesijų grupėms, bet tai padarysiu sąmoningai, kadangi faktiškai konkrečios profesijos jos neatsako į klausimą, ko mokytis. Nes iš principo šiandien pokyčiai yra tokie greiti, kad dažnai mes pasiruošiam vienai profesijai, o jinai po kiek metų jau dingsta ir jos nėra. Tai dėl žymiai svarbiau suprasti bendrą kontekstą, kaip pasiruošti, kaip ruoštis, o jau konkretus, reiškia, sprendimai arba konkrečios profesijos, tuomet jau tik papildo tą, reiškia, jūsų teisingą suvokimą, kaip man investuoti į savo sėkmingą karjerą. Nors aišku, aš manau, jeigu bus klausimų, gal būtų galima ateiti kažkada ir atsakyti dėl konkrečių profesijų, bet šitoj paskaitoj konkrečiai apie profesijas mes nekalbėsime. Taigi dar porą žodžių įžangos. Pirmiausia, noriu akcentuoti, kad šiandien yra labai sunkus laikotarpis, nes istoriškai pirmą kartą, sakyčiau gal pirmą kartą žmonijos istorijoje, išsiskiria efektyvumą charakterizuojantis veiksniai ir žmogiškumą charakterizuojantis veiksniai, arba žmogiškumas ir efektyvumas. Ką aš turiu omeny? Kad dažnai, jeigu mes esam ekonomiškai efektyvus, arba tradiciniam kontekste efektyvus, pavyzdžiui, mano įmonė gamina daug, ir pigiai, ir gerai parduoda savo prekes. Tai faktiškai jau 21 amžiuje tokia veikla nėra, reiškia, socialiai naudinga. Nes jeigu mes didinam produkcijos gamybą, tai dažnai mes didinam užterštumą. Taip? Gal mes nedidinam užterštumo, pavyzdžiui, Danijoje ar Lietuvoje, bet tam, kad gauti tą didesnį prekių kiekį, mes perkam prekes iš Kinijos. Kinijoje ekologiniai standartai mažesni. Žemė mūsų nėra didelė. Ir jeigu teršia Kinija, faktiškai kenčia visą žemę. Tai realiai, jeigu mes didinam savo vartojimą Lietuvoje arba Danijoje, tai realiai, reiškia, kiniečiai dėl to turi vienai per kitaip didinti gamybą ir neigiamai veikti klimatą. Iš kitos pusės, kur yra kitas klausimas, mes, aišku, šitoj paskatoj neanalizuosim šitos problemos, bet dabartinė ta efektyvi ekonomika, tai jeigu mes pagaminam daugiau, pigiau pagaminam, brangiau parduodam, tai reiškia, esam efektyvus tam, reiškia, tradiciniam kontekste. Mes didinam nelygybę. Šiuolaikinėje ekonomikoje, faktiškai visą 21 amžių, pasaulyje auga nelygybė. O kur yra nelygybės blogis? Nelygybės blogis yra tame, kad nelygybė ardo socialinį audinį. Jeigu visuomenė yra socialinis audinys, jinai turi būti vienai per kitaip harmoningai subalansuota. Jeigu dideli potencialų skirtumai, jeigu vienos pusės labai aukštas vartojimas, kitoj pusėje labai mažas, tai tie potencialų skirtumai iššaukia sprogimą. Tokiu būdu atsiranda socialiniai ramumai, įtampos įvairios ir panašiai. Ir dabar, jeigu pažiūrėsite į pasaulį, 21 amžiaus pasaulį, šiemet 2024 metų padėtį, jūs matysite įtampas ten, kurių niekad nebuvo, pavyzdžiui, JAV, arba paimkim Prancūziją, kur tiek investuojama į socialinę apsaugą, aš kalbu apie Prancūziją, o faktiškai kokia įtampa vyriausybės santykėje su visuomenė. Nu, žodžiu, tai vat yra ta problema, kad faktiškai tas efektyvus, tradicinis efektyvus vystymas jau negarantuoja sėkmingos ekonominės ir socialinės raidos. Tai aš tokiu būdu akcentuoju, kad vat čia yra skirtingi vektoriai. Ekonominis efektyvumas ir tas žmogiškumo arba socialinis efektyvumas, socialinė raida. Tai šiandien naujas iššūkis. Faktiškai daugelis sistemų ir švietimo sistema nepasiruošusi tinkamai, reiškia, paruošti žmogų, kad jis būtų socialiai atsakingas, o tuomet kartu ir efektyvus kaip veikėjas. Bet efektyvumas jau šiandien neapsiriboja pelno rodikliais. Aukštas pelnas, aukšto, reiškia, pelno norma arba efektyvumas, produktyvumas naujas, tai praeitis. Tai faktiškai 20 amžiaus vidurys maksimum. Jau 20 amžiaus pabaigoje tokia politika faktiškai žlugdė socialinius santykius. Nes šalia pelno turi būti žmogus ir planeta. Taip, planeta, ekologija. Tik tų trijų komponenčių vykdymas vienoje vietoje garantuoja mums sėkmingą raidą, sėkmingą socialinę raidą. O viena ekonomika faktiškai šiandien kaip ir galima sakyti yra žalinga, nors gali būti efektyvi ir pelninga. Nu gerai, bet čia yra kitos paskaitos tema. Aš per daug šito jau neplėtosiu. Kitas klausimas, tai pavyzdžiui, mūsų Šarūno Stepukonio tragedija, taip? Prisimnat, prašau, mūsų moksleivis, nežinau, gal klausytai žino, gal parašys,
Ir aš nežinau, kurią mokyklą jis baigė, bet aš manau, kad tai buvo pakankamai sėkmingas mokinys. Jis turėjo, potencialiai turėjo gerai mokytis, kadangi buvo protingas, jeigu padarė tiek, kiek padarė, sukūrė, reiškia, tos fondus, gavo pasitikėjimą žmonių ir panašiai, tai tikrai buvo vertas pasitikėjimo. Tai yra ta idėja, kad jis buvo geras mokinys. Bet ar mums reikia tokių gerų mokinių? Gal jis dalyvavo olimpiadose, gal? Galima daryti prielaidą, nes aš darau prielaidą, kad jis buvo sėkmingas mokinys. Arba pažiūrėkite, Lietuvos himnas, taip? Kaip gražiai pas mus yra suformuluota, taip? Mes su jumis puikiai šitą ir žinom, taip? Ir ne kartą moksleiviai besimokindami kartoja, taip? Žiūrėkit, tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės. Takais dorybės, dorybės takais ėjo Šarūnas Stepukonis. Ane? Jis žinojo himno žodžius. Ane? Tegul dirba tavo naudai, tavo, tai tėvynės naudai ir žmonių gerybei. Ir prašau pavyzdys. Aš rašau tragediją, kadangi tikrai nėra pagrindo labai kaltinti šitą žmogų. Jis buvo pedagogų rankose 12 metų. Po to studijavo aukštojo mokykloje, tai turbūt dar 18 metų mokėsi. Tai kaip mokėsi? Ko mokėsi? Ar tokios sistemos mums reikia? Ar geriau, kad jis nebūtų žinojęs, reiškia, nei tų anglų kalbos, nei žinotų, reiškia, tos ekonominius dysningumus ir gal nepavoktų tiek ir iš savo, reiškia, tos bendrovės ir iš mūsų visų. Čia buvo investiciniai fondai. Kiek prarasta pasitikėjimo, panašiai. Tai susimastykime, reiškia, kalbant apie efektyvumo ir žmogiškumo santykį. Nusakau, bet tai vėl būtų kitos paskaitos tema. Man tik svarbu buvo pažymėti jums kaip įžanga, kad tradicinė mokykla, tradicinių žinių pateikimas faktiškai nesprendžia jau esminių problemų. Ir tai nėra kažkur teorija, ten kažkur užsienį. Čia yra mūsų šalia, va žiūrėkit, mūsų žmogus, mūsų moksleivis, mokinys, studentas pas kažką buvo. Kokios buvo ten paskaitas? Ar ten buvo kalbama tik apie pelną ir pasitenkinimą iš to pelno? Aš sakau, tai faktiškai nusikaltimas. Kalbėti šiandien apie pelną ir nekalbėti apie socialinę atsakomybę. Bet sakau, jau netrukdau, laiko turim vis dėlto ribotą. Kiekį tokiu būdu einam į temą. Kitas įžangos žodis apie šiuolaikinį mokymąsi. Tai sakau, kadangi vis tiek daugiausiai dėmesio skirsiu čia jaunimui, jų galimybėm pasiruošti ir efektyviai nugyventi gyvenimą, tai vat yra atsakymas, ko reikėtų mokytis. Taigi idėja yra ta, kad įgyjamos naujos žinios bei kompetencijos turi didinti jauno žmogaus pasitikėjimą savimi. Pasitenkiam savo socialinę aplinką, nors gal vaikas iš nesėkmingos aplinkos, gal nepilna šeima, gal iš vis neturi tėvų. Bet faktiškai per ugdymo procesą mes turim padidinti jo suvokimą, kad vis tiek yra dėkingumas, yra pasitenkinimas, kad tu esi žemėj, kad tu gimėjai. Nu taip, aišku, geriau gimti sėkmingai šeimoj ir šiltam krašte. Bet įvariai gyvena žmonės ir visur galim gyventi teisingai ir laimingai. Ir jis šitą turi suvokti, be išeidamas iš mokyklos. Taigi, o pabaigoje faktiškai turi didėti jauno žmogaus pasitikėjimas savo ateities perspektyvomis. Ir tai turėtų būti pagrindinis ugdymo proceso veiksnys. Ir nesvarbu, ar ta yra ugdymas šeimoje vykdomas, iš šeimos, pavyzdžiui, vaikas išeidamas iš namų arba pasiekdamas 18 metų, 20 metų amžių, turi turėti tokį pasitikėjimo savo ateities perspektyvimus viziją. Aišku, geriausiai, kad tai būtų orientuota visa švietimo sistema. Tėvai turėtų prisidėti, kadangi tėvai dažniausiai neturi, reiškia, to pedagoginio išsilavinimo, kad taip kryptingai vaikui padėti. Bet aišku, atrama yra šeima, bet pagrindą turėtų sudaryti vis dėlto švietimo sistemos prioritetai, nuostatos ir ugdymo kultūra. Na ir visai eidami į pabaigą, noriu pasakyti, kad aišku, jaunas žmogus ateina į pasaulį, kuris yra pakankamai komplikuotas, ane? Yra pakankamai sudėtinga visuomenės sistema, dabar klimato kaita, problemos, keičiasi, reiškia, galimybės gyventi sveikai ir panašiai, ekonomika, labai daug įtampų ekonomikoje, patys matote krizės, infliacija, pasaulio, reiškia, globalaus masto pokyčiai, darbo rinkos problemos, ateina naujos technologijos, naujos žinios. Aišku, visi siekia gerovės, taip mes esam, reiškia, sukarpyti, kad esam orientuoti į laimingą gyvenimą. Net Feuerbachas kalbėjo apie laimės instinktą, kad jis valdo žmogų, bet sakau, tai būtų dar viena atskira tema. Ir aišku, politika, labai sudėtinga politika. Politika kaip melas, politika kaip korupcija, politika kaip interesų, reiškia, kova. Ir vat jaunam žmogui tokioj sudėtingoj sistemoj reikia surasti save, reikia sukurti savo laimingo gyvenimo kažkokią strategiją ir ją nugyventi. Tai vat aišku, ugdymo ir mokymo sistema kaip tik leidžia
tą vaiką, kuris nu, toks ateina į visuomenę, kaip tobulą rasą, taip, tokia neužrašytas baltas lapas, kurį reikia kažkaip harmoningai užpildyti ir padėti jam realizuoti savo potencialą. Tai vat, tikrai aš manau, kad ugdymo ir mokymo sistema yra labai svarbi kiekvienam žmogui, taip, kadangi jinai ir nu, susistematizuoja tą reiškia žmogaus socializacijos procesą. Gali tą daryti šeima, bet šiandien, kaip sakiau, šeimai vis sunkiau atlikti savo funkciją, taip, kadangi ir šeimos galimybės yra ribotos, taip, iš kitos pusės, kodėl jos ribotos? Kadangi, pavyzdžiui, Lietuvoje, nu, 30% vaikų auga nepilnose šeimose, taip, suprantate, taip, jeigu nepilna šeima, tai dažniausiai yra materialiniai, nu, problemos, šiek tiek ir trūkumai gal, taip, ir įtampos tam tikros. Tien 70% vaikų, kurie auga pilnose šeimuose, tai irgi beveik pusė tų šeimų turi nelabai harmoningus santykius, yra įtampos ir panašiai. Taigi, matote, tokioje situacijoje tokį stabilumą, ugdant, reiškia, jauną žmogų, ruošiant savarankiškam gyvenimui, tokį stabilumą gali garantuoti švietimo sistema. Bet aišku, ten reikia irgi keisti prioritetus, reikia stiprinti mokyklos galimybės realiai investuoti į vaiko laimingą gyvenimą, o ne tik į pažymius arba reiškia tą žinias ir kompetencijas. Nu, matysite, kad žinios ir kompetencijos šiandien faktiškai jau nelabai kas sprendžia, jeigu nėra parengta vaikas ir nėra praturtintas jo emocinis kapitalas. Tai apie tai šiandien kalbėsim daugiau. Taigi, kaip mes matom jaunystę, taip, jaunystės iššūkiai, kurie faktiškai aktualūs kiekvienam jaunam žmogui ir nesvarbu, tai būtų Lietuva, ar tai būtų Didžioji Britanija, tai gal mūsų klausytojai bus iš užsienio, tai faktiškai viskas jums čia aktualu. Čia yra absoliučiai universalūs informaciniai laukai ir aš kalbu apie tą šiuolaikinį visuomenę, todėl faktiškai jinai čia neturi ribų. Aišku, man labiausiai rūpi Lietuvos jaunimas, mūsų šalies piliečiai, bet jeigu kas klausytų užsienį, tai faktiškai absoliučiai gali taikyti savo gyvenimui, savo vaikų gyvenimui arba savo moksleivių ar studentų formavimui. Taigi matote, realiai jaunystė tai yra tokio nepastovumo, nestabilumo erdvė. Taip, iš vienos pusės tapatumo problemos kyla vaikams, nu, vieni vaikai labiau užduoda tos klausimus, anksčiau užduoda tos klausimus, kiti vaikai vėliau, tai jie priklauso nuo intelektualinio išsivystymo lygio, bet vis tiek tai yra aktualu, kai kurie vaikai išvis tokių klausimų neužduoda. Bet tai nėra gerai, kadangi jie nuo tų klausimų nepabėgs. Tai klausimai vis tiek atsiranda, į juos reikia atsakyti. Iš kitos pusės perspektyvų nesuvokimas. Perspektyvų nesuvokimas, kai aš nežinau, ko man reikia, ko aš galiu tikėtis iš ateities, taip, kiek yra santykis tarp manęs ir visuomenės, tarp manęs ir mano norų, taip. O realiai, mėly kolegos, čia yra pagrindinė ugdymo, reiškia, nu, vektorius, kad faktiškai reikia ugdyti, reikia paruošti vaiką pastangoms. Taip, ir nesvarbu, kuria kryptim tos pastangos bus nukreiptos. Svarbu, kad jis priprastų, kad tarp noro ir noro išsipildymų yra pastanga. Ir pastanga yra pagrindinis elementas, kuris garantuoja sėkmę. Nu, bet čia vėl, čia ilga tema ir gali būti atskira, reiškia, tema diskusijai, bet realiai sakau, reikia džiaugtis ne to, ką vaikas pasiekia, o džiaugtis to, kiek vaikas investuoja, kiek gali išlaikyti dėmesį. Tai principingumą, atkaklumą, kad pasiekti. O tai, kad jis gabus ir jam nesunku, ir jis pasiekė gerus rezultatus, ar laimi ką nors, be didesnių pastangų, tai dar, kaip jaunam žmogui, nėra labai gerai. Atvirkščiai yra rizika, kad jis iš vis neišmoks ir nepripras prie pastangų. Taip? Barelį pasiekė daugiau tie, kurie moka dirbti, o ne tie, kurie yra labiau gabus. Bet aišku, daugiausiai pasiekė gabus, kurie moka dirbti. Bet pirmiausia, kurie moka dirbti, pasiekė žymiai daugiau vidutiniškai negu gabus. Tokia yra patirtis. Ypač jeigu gabus nuo jaunesnio amžiaus, tai faktiškai iš vis neturi šansų išmokti dirbti. Tai yra priprasti prie pastangos, kaip normos. Nu gerai, ir socialinių normų infliacija didelė problema jaunam žmogui, kadangi, matote, mes atsisakėm tam tikrų vertybių, o naujų kaip sistemos nesukūrėm. Tai, kas buvo anksčiau norma, pavyzdžiui, kurti šeimą, o kur šeima turi vaiką. Šiandien darosi, sakau, visiškai nebūtina nei tą šeimą kurti, o to labiau neturėti, reiškia, turėti vaikų. Tai faktiškai va, toks smulkus pavyzdys, gal ne pats geriausias, bet realiai tokių amorfinių sistemų socialinių mes randam visur. Dirbti, nedirbti, dirbti Lietuvoje užsienį, mokytis, nesimokyti, viskas faktiškai galima. Taip keisti lytį ar lytis nekeisti, šimtai sprendimų, kurie absoliučiai negarantuoja aiškaus atsakymo, jeigu tu žiūrėsi į pasirinkimo galimybės. Vat
prašau, gali taip daryti ir taip, ir visada būsi teisus. Bet pasiekmės bus tavo, ir tau pačiam reikės atsakyti po to, kai jau negalėsi pakeisti situacijas, kurią pats pakeitei, reiškia, norimą kryptimį. Na gerai, einam toliau. Mėly kolegos, taigi aišku, kad jaunystės laikotarpis tai paieškų, abejonių, tokių perėjimų ir lipdingų sprendimų laikas. Pasirinkimas nepriklausomas, jo free, bet pasiekmes krenta on jūsų, taip? Ir kiti, nu jau atgaliniai pokyčiai sunkiai galimi, kadangi jau priimti sprendimai, ar kažkoks nusikaltimas padarytas, ar kažkokia priklausomybė išugdyta. Nu, sorry, jinai bus išugdyta, jinai turi savo pasiekmes. Todėl, aišku, labai sunku numatyti tai prieš tai, nors atrodo galima, nieks per daug nedraudžia, bet po to, kai reikia jau džiaugtis gyvenimu, faktiškai pagrindo tam džiaugsmui darosi vis mažiau. Čia aš pabandžiau parodyti, kaip atrodo jaunas žmogus šitam amžiuje nuo 16, nuo 15, pavyzdžiui, iki 25 metų. Jūs matote, kad tai yra pakankamai sudėtinga sistema. Čia jūs matote, kas sudaro, reiškia, turinį to jauno žmogaus. Nesvarbu, pas jūs mergaitė, ar berniukas, ar dvinukai, ar panašiai. Nesvarbu, bet realiai tai yra aktualu kiekvienam jaunam žmogui. Taip, viršui matote, tapatumo suvokimas. Dažniausiai jo nėra, taip, jo trūksta. Aišku, tikslų turėjimas. Nu taip, dažniausiai tokius aiškius tikslus turi tik tai 10-15%. Daugelis mūsų neturi tų tikslų. Aš irgi savo gyvenimą tam laikotarpį nelabai žinojau, ką ir kaip darysiu. Nu, kažkokį vektorių turėjau, kažkokią kryptį turėjau. Nu, bet dėl šiandien ne apie mane. Taigi tikrai, aišku, tikslų turėjimas yra problema, nu ir kalbos nėra, neturint tikslų labai sunku pasirinkti, pavyzdžiui, studijas pasirinkti ar panašiai. Geri santykiai šeimoje irgi problema, taip, kadangi jaunas žmogus formuojasi jau kaip asmenybė ir dažnai yra konfliktas šeimoje. Tai normalus, natūralus konfliktas, vaikas turi atsiskirti, taip, nuo šeimos, turi sukurti savo individualybę, socialinę individualybę, todėl jeigu tėvai labai griežtai laiko, yra konfliktas, todėl nereikia labai griežtai laikyti. Iš tos pusės, aišku, reikia ir nepaleisti jauno žmogaus, kadangi vis tiek jam dar orientuotis kris savarankiškai yra sunku. Todėl geri santykiai šeimoje tikrai yra vertybė, bet dažnai tai yra sunkiai pasiekiama vertybė, ypač jeigu labiau konfliktinis yra žmogus arba šeimos aplinka. Ekonominis savarankiškumas vėl svarbu, ypač dabar, kai gyvenam rinkos ekonomikos sąlygom, tikrai gyvenam, reiškia, tos materialiniai tikroviai, į materialinės vertybės orientuotai tikroviai, tai daugeliu šeimų tai yra problema. Pačios šeimos dažnai nepakyla iki aukštesnio, reiškia, vartojimo lygio, taip, iki to materialinio lygio. Bet aišku, jaunas žmogus šitą jaučia ir gerai, jeigu turi aukštesnės vertybės, bet daugelio šeimų to nėra ir žmonės mato tik tai pinigą ir materialinės vertybės kaip vertę, o visa kita taip, galima sakyti, antroji vietoj. Draugai, draugų svarba, turėjimas draugų, nu dar po to šiek tiek patiksinsiu šitą skaidrę. Gera sveikata, aišku, jaunystėje tai mažai dėmesio skiriama sveikatai, vėl čia blogai. Faktiškai ta kultūra, sveikatos kultūra reikia labai ugdyti, ypač Lietuvoj, kadangi faktiškai pas mus Lietuvoj sveiko gyvenimo trukmė yra viena žemiausia Europos Sąjungoje. Mes jau šiandien kalbam ne iš principo gyvenimo trukmė. Jūs puikiai suprantate, ypač žmonės, kurie jau gimė po 2000 metų, kad faktiškai vertė turi tik sveikas gyvenimas. Pats gyvenimas, jeigu žmogus negali pasirūpinti savimi, labiau yra našta kitiems, nu faktiškai jau nėra visiškai geidžiamas dalykas, kadangi dažnai žmonės senatvėje lieka vieni. Nesvarbu, kiek turėjo vaikų. Tokia ir problema, kad faktiškai senatvėje lieka vieni, vienišumas vis labiau plinta, reiškia, ir Europos Sąjungoje, ir aišku, ateina ta problema, ta lyga, sakykim, socialinė lyga į Lietuvą. Taigi viskas yra aktualu ir jaunam žmogui, ir jo sėkmingai karjerai, jo sėkmingai gyvenimui. Tačiau iš kitos pusės visi šitie punktai neturi aiškių sprendimų. Taip, nėra. Ir dėl to atitinkama įtampa kyla taip jaunas žmogui, atitinkamai kyla jo depresinės nuostatos, jeigu jis neturi galimybių realiai išspręsti, arba nors išgirsti atsakymą į savo tuos klausimus, kurie yra labai aktualūs. Labai aktualūs, nes pastoviai reiškia, su tais klausimais jis ateina į savo bendruomenių ratą, taip, jis turi savo pozicionuoti. Nu, kaip jis dabar atrodys, atėjo susitikimą, reiškia, o po konfliktų su mama, tėvais ar su visais kartu. Nieko gero nebus, vėl bus įtemptas kažkoks, nebus, nors turi puikų susitikimą ar su draugu, ar su drauge ir panašiai. Nu, žodžiu, matot, va, toks yra jaunas žmogus, tokį reikia suprasti, kitos jis nebus. Čia to laiko tarp specifika, mes tik turim šitą suprasti, atitinkamai investuoti, kad įtampų visoje šitoje erdvėje būtų mažiau. Taigi šiandien savo taisyklį vis labiau diktuoja postmoderni visuomenė, kurio daug kas skiriasi nuo tų tradicinių normų. Todėl tėvams, jeigu jie remiasi savo patirtimi, labai sunku ką nors patart vaikams. Nes faktiškai visai kitos tikrovės. Ir kur čia pagrindiniai pokyčiai? Pažiūrėkite. Pirmiausia, kas mums yra tradicinė iš praeities? Kad išsilavinimas garantuoja gerą darbą. Ir faktiškai šiandien tai netiesa. Jeigu mes paimsim bedarbius, mes matysim jos
su visais išsilavinimais. Paklausiausios profesijos gali atsidurti bedarbių tarpe. Taigi sakau, netiesa. Profesija. Profesija neapsaugo nuo skurdo. Turėk patrauklę profesiją ir jau tikrai gerai gyvensi. Netiesa. Geriausios profesijos yra ir tarp bedarbių, ir tarp skurstančių. Mažai to Europos Sąjungoje mes matuojame dirbančių skurdžių fenomeną. Walking poor. Tai maždaug 80% žmonių, kurie pastoviai dirba ir vis tiek skursta. Kadangi kitos grupės tolsta, tai yra turtėjai greičiau. Tai turime labai galvoti. Jau pats išsilavinimas, geriausias išsilavinimas, raudonų diplomų ir patraukliausia profesija, pavyzdžiui, teisininko ar mediko, negarantuoja jums to, ką norėtumėt savo projektuoti, tai yra dar gerą darbą ir geras pajamas. Ir mažai to, jeigu jūs turit viską, turit ir išsilavinimą, profesiją, gerai apmokamą darbą, faktiškai tai neapsaugo jūs nuo nepasitenkimo ir depresijos. Matot, kur yra problema? Kad jau turint viską, tai kas tradicinė visuomenė, 20 amžiaus visuomenė, pavyzdžiui, mano tėvų ir net mano kartos visuomenė atrodė kaip absoliutus gėris, išsilavinęs profesija, geras darbas, su geru atlyginimu, šiandien neapsaugo nuo depresijos. Tai yra fenomenas, kuris pirmiausia yra vertinamas jaunimo kontekste, tai yra ketvirčio amžiaus krizė. Tai yra fenomenas, kuris labiausiai paliečia jaunimą, kuris jau yra po studijų, yra 25-35 metų amžiaus. Suprantate? Tokiu būdu, vot kur esmė ir svarba emocinio kapitalo ugdymo ir žmogaus harmoningo santykio su savimi. Ne su visuomenė, o su savimi. Ir mokykloje, aišku, šitą reikia ir atskleisti, ir sustiprinti, ir išugdyti. Dar porą žodžių apie tą šiuolaikinę visuomenę ir kur čia problemos yra mums visiems, nu, bet pirmiausia jaunimui. Kur jaunimui ypatinga problema? Kad jaunimas neturi atskaitos taško. Pavyzdžiui, žmonės, kurie šiandien turi 40 metų ir daugiau, vis tiek jūs turit kažkokį jo pagrindą. Noriu tikėti, kad vis dėlto gerą pagrindą, taip, kur suprantat, kas tai yra laisvė, nepriklausoma valstybė, taip, tos kurius dalykus suprantat, šeima, ane, tikėjimas, kas tikite, kas netikite, tai reiškia vėl kažkokias vertybės, bet nesat pakabinti tokioj, nu, nežinomybės, reiškia, erdvėj. Šiuolaikiniam žmogui faktiškai nėra šansų turėti pagrindo, jeigu mes šitą kryptingą nedarysime. Jeigu mes atsiduosime šiuolaikinėms tendencijoms, tai faktiškai tokių aiškių vektorių nėra. Ir šeima gerai, ir be šeimos gerai, ir turi vaiką gerai, neturi vaiko gerai, suprantate? Vat kur yra problema. Ir čia yra ypatinga iššūkis dabartiniu vaikui, kadangi jis nežino, ko remtis, kadangi ir taip gerai, ir taip gerai. Tai atsakomybė yra, nu, pirmiausia, iš šeimos, bet aš kaip minėjau, dabartinius mokyklos, kad mes aiškiai galėtume padėti ir nukreipti, kad faktiškai iš mokyklos išeidamas žmogus turėtų kažkokį stuburą, savo specifinį stuburą, ne universalų visiems, bet jis turi būti, kitaip paprasčiausiai ir ateity bus sunkiau pasirinkti ir harmoningai organizuoti savo gyvenimą. Na gerai, tik grįžtam į mūsų visuomenę, tai sakau, čia ne tik Lietuvos visuomenė, čia yra visų vakarų kultūros, tai vakarų kultūros, mūsų civilizacijos visuomenės specifika ir pokyčiai. Taigi tradicinių santykių vertybių infliacija, jau tą minėjau ne kartą, šeima, darbas, atsakomybė. Yra pokyčiai. Laisvo pasirinkimo vaidmens didėjimas. Laisvas pasirinkimas kaip norma. Bet taip nėra. Nes nėra laisvas, kadangi kiekvienas pasirinkimas turi savo pasekmes. Dažnai mes nežinom arba negalim jų numatyti. O mums norintys mums primesti savo sprendimą dažnai nepasako. Nu ir mes sakom, kad o čia laisvas pasirinkimas. Prašau, rinkitės laisvai, pažiūrėsim, koks bus rezultatas. Susitimėjimas. Ilgai besivystanti problema faktiškai nuo 20 amžiaus pradžios. Tas Durkheimas, tai yra sociologas, vienas iš sociologijos tėvų, o gal kas norite ateikit studijuoti sociologiją, sužinosit daugiau. Ir faktiškai jis jau tada įspėjo Europos visuomenės, kad būtina didinti bendruomeniškumą. Nes formaliai tada, suprantate, nebuvo kompiuteriaus, nebuvo, reiškia, tokių informacinių technologijų, kad čia kalbėti, komunikacijos tokios nebuvo. Ir jis jau akcentavo, reiškia, didelį, reiškia, pavojų dėl augančios anomijos. Anomija tai yra žmogaus, nuo žmogaus atsiskyrimo, bendruomeniškumo mažėjimą. Nu va, bet aišku, nekalbant, kas vyksta dabar, tai turbūt vargšas faktiškai net nepradėtų tyrimų, kadangi nereikėtų nieko tirpti, viskas matosi, reiškia, paprastą akimį. Na ir paskutinis punktas, tai asmeninio pasirinkimo ir atsakomybės didėjimas, tą ką minėjau. Iš vienos pusės leidžia mums rinktis ir nepasako visko, kai bus. Iš vienos pusės neturim laiko greit apgalvot, kas bus. Jau reikia pasirinkti, o po to man reikia jau gyventi taip, kai aš pasirinkau. Visai neaišku, kuria kryptimi aš nueisiu. Nu tai vat, kas iš to jaunimui? Pirmiausia, jaunam žmogui vis sunkiau atrasti save ir objektyviai suvokti savo poreikius, kadangi nėra atskaitos taško. Labiau įveda naujus sprendimus, dėl kurių visuomenė yra susitarimo, o jaunam žmogui reikia apsispręsti. Visuomenė nėra susitarimo, o jaunam žmogui reikia apsispręsti. Įsivaizduojate? Labai kritiška situacija.
Kitas klausimas labai svarbus, kad aukštose mokyklose yra tendencija mažinti humanitarinių socialinių mokslų valandų svorį. Nu, tokia tendencija yra, kadangi mažai tų valandų, studijas norima trumpinti, kad žmonės greičiau gautų diplomus, nu, tu būtų ko atsisakyti, atsisakoma, reiškia, humanitarinių socialinių mokslų. O faktiškai ateityje žmonėms ne tik kad klestėti, tačiau vien tam, kad prisitaikyti prie vykstančių pokyčių, prireiks didelių psichinių išteklių. Nu, čia Pivoriūtė, tai kaip tik Vilniaus universiteto jau bebaiginti daktaro disertaciją rengti mokslininkį In Haynes jau čia iš pasaulinės patirties. Tokiu būdu matot priešingos tendencijos. Vienos pusės ieškam efektyvumo, tą ką jums sakiau. Efektyvumas, kad greičiau duoti verslo pagrindų, vadybos pagrindų, finansų pagrindų žinias, taip, ir išleis žmogų ryškę su diplomu savarankišką veiklą. O iš kitos pusės problemos, kurios atsiranda jam nesugebant susidoroti su savimi. Ir faktiškai iš universiteto išeina, visiškai neišneša įrankių, kurie leistų jam harmonizuoti savo asmeninį gyvenimą. Liktai universitetui tai nerūpi. Universitetui rūpi profesinė kompetencija. Netiesa. Universitetui rūpi, kaip ir mokyklai, laimingas gyvenimas. Žmogui per visą jo gyvenimą istoriją. Ta reikia suvokti. Šitas yra prarasta. Nu, bet sakau, jau negrįšiu, noriu tikėti, kad prieš tai trumpai paaiškinau šitą problemą. Trečias punktas. Vis daugiau jaunimo net ir turėdami darbą jaučia nepasitenkinimą ir įtampą dėl savo užimtumo. Kodėl jaučia įtampą? Kadangi susidarė su amžiaus ketvirčio krizės simptomais. Taip, amžiaus ketvirčio krizė, aš dar porą žodžių detaliau apie tai pasakysiu. Nu ir jaunimas vis labiau kenčia dėl užstrigimo efekto, išorė viduje, čia pagal irgi Pivoriūtės reiškia mokslinio darbo tekstą, bei nepakankamų perspektyvų. Jaučia dėl nepakankamų perspektyvų įgyvendinimo savo gyvenimo scenarijų. Jauni žmonės, 25-30 metų, ir jie jau pergyvena dėl, reiškia, nesėkmingo gyvenimo ir perspektyvų. Taigi čia pats gyvenimas, bet jeigu trūksta motivacijos, o jos trūksta, kadangi yra depresija. Iš depresijos labai sunku išgeneruoti motivaciją. Suprantate? Vat, reiškia, kokios sąlygos formuojasi jaunimo tarpe, toj, reiškia, vertybiniai nežinomybių ir pokyčių erdvėje. O čia mūsų statistika iš EBPO jaunimo tyrimų ir matote, kiek jaunimo čia strėlytė rodo į Lietuvą, tai Lietuvos jaunimui nu, beveik 300% sunkiai sekasi o taip laisvai užmėgsti santykius. O tai didelė problema, kadangi jie neturiu užmėgsti, negaliu laisvai užmėgsti santykių, neturiu draugiškios aplinkos, tai tai vėl stumia mane iš aktyvaus visuomenės gyvenimo. Aš lieku pats. Dabar, kad nejaustis, reiškia, tos vienišumo, buvo vienišumas yra labai neigiama, reiškia, emocija žmogaus psichikai, tai aišku, aš einu į internetinę erdvę, taip, ir liktai ten kompensuoju dalį savo aktyvumo, bet faktiškai, kaip žmogus, mano psichika vis tiek praranda. Kol aš esu jaunesnis, pavyzdžiui, nu, jeigu man 25-30 metų, dar iki 40 aš galiu patempti, kad neturėdamas aktyvaus socialinio bendravimo, internetinė erdvė ir galiu kompensuoti, bet problema gilėja, taip, įtampa kaupėsi, tokiu būdu toks sprendimas nėra efektyvus. Tai tikrai turim atsižvelgti, kad reiškia tie santykiai ir gebėjimas užmėgsti santykius būtų labiau paplytusi norma mūsų visuomeniai. Paprasčiausiai reikia suvokti, kad šiandien tai nėra taip paprasta. Ir pasakyti, eik savo į kiemą, surasi draugų, netiesa, dažnai jis išeis į kiemą, bet draugų nesuras. Arba suras draugus, kurie gali visai slopinti jo raidę, o ne ją tobulinti ir plėtoti. Koks būtų apibendrinimas tos dalies? Tai pirmiausia, mėly kolegos, turiu akcentuoti, kad šiuolaikinis žmogus, nesvarbu jo kokio amžiaus, daugiau akcentuoja, aišku, jaunimo problemas, taip, bet faktiškai kiekvienas iš mūsų esame vis labiau stumiami į savo vidų. Tas pats pensininkas, kaip minėjau, faktiškai šiandien vis labiau susiduria su vienišumo problema. Mums nebuvo paplitusi. Katalikiška šalis pas mus tėvų kartu santykiai buvo pakankamai draugiški, bet tai radikaliai keičiasi nuo 21 amžiaus pradžios. Taip? Ne tik, kad keičiasi santykiai šeimoje, bet keičiasi paprasčiausiai ir mūsų realus egzistavimas visuomeniai. Jūs žinote, kad daug jaunų žmonių išvyko iš Lietuvos. Ir gal liko geri santykiai, bet tų vaikų nėra šeimoje. Vis tiek mama, tėtis lieka vieni. Ypač jeigu vienas iš jų miršta. Nu gerai, bet čia sakiau dar kitas klausimas. Einam toliau į tą, ką minėjau, dėl karjeros pokyčių. Pasikeitė ir karjeros samprata. Tradicinė karjera buvo suokiama kaip tam tikrų išorinių požymių dinamika. Pavyzdžiui, aš buvau lektorius, po to docentas, po to profesorius, suprantate, taip? Tai yra, parodo, reiškia, ir aš prisistau, nu, kaip profesorius, parodinama savo poziciją išoriniai struktūroje, taip? Arba kažkoks pavaduotojas, dabar direktorius, nu, daug dalykų, kurie
pagal išorinius požymus. Arba žmogus važiuoja gerą mašiną, ne? Dar numerį ypatingai parašo su 3 septintukais. Nu, va tai čia parodo, jis taip komunikuoja save, savo kietumą. Ir mes sprendžiam apie jo sėkmę pagal išorinius požymius. Tai čia buvo praeitie, čia buvo ir ta tradicinė, reiškia, karjeros paradigma, kuri baigėsi. Kuri faktiškai šiandien dar yra Lietuvoj, pakankamai paplitusi, bet jinai jau mažai veikia realų mūsų gyvenimą. O vakarų Europai faktiškai beveik mažai veikia bendrai santykius visuomenėje. Kadangi šiandien karjeros samprata yra labiau, nu, tokia žmogiška, galima sakyti, ir labiau prieinama. Kadangi žiūrėkite, kaip šiuo metu formuluojama nauja moderni karjeros samprata. Kad karjera tam tikra individo tapatumų dinamika. Individo tapatumo. Tai yra jūsų kiekvieno tapatumas, kurios kokybė pagal savo nustatytus kriterijus vertina pats individas. Aš esu savo karjeros vertintojas, o ne mano išoriniai požymiai. Na, aš tai paaiškinsiu šiek tiek. Taigi, jau karjera neužsidaro profesinėje veikloje. Karjera taip pat apima laisvalaikį ir faktiškai visą gyvenimą. Ir čia atrašau pavyzdį daugiavaikio tėvo karjera. Žiūrėkite, daugiavaikis tėvas, nu, gal mama tradiciškai mūsų kultūroje, ne? Gali būti daugiavaikė mama, kuri tikrai norėjo būti daugiavaikė mama. Jis jautė tą vertybę, jis matė, vat, ugdyt tavo šeimą, kažkas, nežinau, ar jis išneša iš šeimos tą reiškia modelį, ar jis sukuria iš knygų, ar iš filmų, ar iš interneto, nesvarbu, jis turi tokią viziją. Ir dabar jis dirba valytoje, taip, kadangi reikia turėti stažą kažkokį, socialinį draudimą, bet pagrindę realizuojasi šeimoje. Vaikai, santykiai su vaikais, su vyru, taip, kažką kūrė, turi daugiau materialinių išteklių. Turtingiau tai daro, turi mažiau finansinių išteklių, kukliau tai daro, bet daro su šypsena, su džiaugsmu. Nors aišku, vaikai serga, neklauso, viskas gali būti, bet jinai realizuoja save kaip vertybė. Ane? Ir gali būti pavyzdys, na nežinau, ar labai gerai, čia visi turbūt žinotumėt, nu bet sakykim, nu ne, kažkaip nelabai noriu gal kažką įžeisti, bet paimkim kažkokį sėkmingą verslininką, taip, ir vienišą. Taip? Ir o, vyresnė karta, tai būtų geras pavyzdys, Alain Delon, toks geras aktorius, gal jaunesnis mūsų klausytas žiūrovas nelabai žinos, bet galit paguglinti, buvo simpatiškas vyras. Taip? Faktiškai, nu, legenda galima sakyti iš to, kad jis yra iš nepasiturinčios šeimos, taip, padarė puikią karjerą, dabar turi daug pajamų, turi, reiškia, geras sąlygas, turi rūmus, turi parką savo, 6 šunys. Ir absoliučiai vienišas, ir absoliučiai depresijoje. Niekas nedžiugina. Faktiškai rašo tokius laiškus apie eutanaziją ir panašiai. Vat jums atsakymas. Yra daugiavaikė mama, taip, neturi išsilavinimo kažkokio ypatingo, kadangi turi kitas vertybės. Taip, gal turi išsilavinimą, bet neturi profesijos, nedarė karjeros, kaip reiškia firmos direktorė kokio nors, ar dėstytoja kažkokio ypatingo, ar menininkė. Vat valo. Netoli namų turi gerą darbą, kadangi netoli namų ten valymo įstaiga kažkokia, tai, kur aptarnauja. Ir pilnavertis turtingas šeimos gyvenimas. Ir galite įsivaizduoti, jos senatvė, taip, jinai sulauks pensinio amžiaus, ar ne? Įvariai gali būti santykiai su vaikais, irgi niek negarantuoja. Bet tikimybė yra žymiai didesnė. Taip, ir sveikata, ir pasiturintis gyvenimas. Kadangi jeigu kalbant apie ateitį, pas mane yra tokia sėkmingos senatvės sistema, ten yra 8 veiksniai turbūt laimingos senatvės. Tai vienas iš aukščiausių veiksnių, garantuojančių sėkmingą senatvę, tai yra vaikai. Jie yra žymiai patikimesni, pavyzdžiui, nekilnojamas turtas, taip? Arba santaupos banke. Tai vat gerai išugdytas, išauklėtas vaikas, su kurio yra draugiškas ryšys ir atsakomybės jausmas, tai faktiškai patikimesnis. Ir karo atžvilgių, ir lygos atžvilgių, jis yra žymiai patikimesnis. Nu gerai, čia būtų dar 3 klausimas arba jau 4 tema paskaitoms. Mėly kolegos, taigi matote neformalus išoriniai veiksniai, pavyzdžiui, profesorius, kuris nespėja atlikti visų darbų, neturi normalaus šeimos gyvenimo, neturi laisvalaikio. Kas iš to, kad profesorius? Arba prezidentas, arba turtingas žmogus važiuojantis ypatingą mašiną. Kas iš to? Jeigu toj mašinai jis veža savo skausmą, depresiją, nepasitenkinimą. Ar jums reikalinga tokia mašina? Pasirodyti, pastatyti vidurį kiemo ir prisigerti vakare, reiškia, arba pralošti milijonus ir po to aiškinti su teisėsauga? Kur tas eina?
Kur tas eina, jeigu tas neveda prie vidinio pasitenkinimo. Tokiu būdu ten yra esmė. Dar kartą apie karjerą. Taigi karjera faktiškai gaunasi kaip savirealizacijos projektas. Suprantate, ne išoriniai veiksniai, kurios priklijuojate ir nešiojate su žvaigždutim ir ordinai, ar reiškia medaliais ordinais, o vidinis pasitenkinimas. Mato vienetas karjeros yra vidinis asmens pasitenkinimas. Nesvarbu kokia veikla, svarbu kiek garantuojantį vidinį pasitenkinimą. Ir tas pasitenkinimas, aišku, ko geriau, jeigu jis išplaukia iš jūsų santykių su visuomenė. Taip, kad tai nebūtų visai uždaras gyvenimas. Nors, aišku, jeigu jis tenkina uždaras gyvenimas, tai vienišumas yra viena aukščiausių tobulumo formų. Taip, laimingas vienišumas, nu, bet čia nekiekvienam pasiekiama. Nu, gerai, mėly kolegos, taigi žiūrėkite, pagal, čia yra autoriai, galite pažiūrėti detaliau, Edwards, Weissman. Taigi, karjera kaip savirealizacijos projektas. Ir tada, reiškia, yra trys veiklos. Reikia paruošti scenarijų. Tai ot, karjeros planavimas, tada reikia išmokti vaidinti pagal tą scenarijų, nu ir tinkamai reikia suvokti, kaip vertinti, mokėti vertinti tai, ką aš darau, kaip aš darau ir aišku, iš to turėti pasitenkinimą. Tai tokiu būdu šitas karjeros samprata, šitas variantas karjeros yra labiau humaniškas, nes pagal jį kiekvienas turim šansą laimingai nugyventi gyvenimą. Ir visai nesvarbu, ką darysiu, stalius būsiu, dirbsiu, kelio darbus, super, jeigu tai atitinka tavo vizijai, esi laukiamas, ar pats laukia, reiškia, laisvalaikiu, žinai, kur užsimsi laisvalaikiu, o ne prisigersi, po to pateksi į tą mūsų, reiškia, greitosios pagalbos ligoninę čia Vilniuje, kur, jeigu prisimat, buvo vieną kartą pas mus daugiau laisvadienių, tai sako, kad neusidarydavo durys, reiškia, prieimamų punktų, ot mūsų laisvalaikis. Nereikia tokio laisvalaikio. Laisvalaikis reikia, kad praturtėt, pasidžiaugti, tai tik laukiam laisvalaikio. Ir visai nesvaru, ką jūs darot. Ar dėstot, ar dirbat, ar, reiškia, valote. Visi esam lygus. Pagal pasitenkinimą, bet to reikia mokytis. Kitaip mes paprastai žiūrėsim į šonus, turėdami viską faktiškai jausim nepasitenkinimą, kadangi nupirkau gerą mašiną, o kaimynas nupirko geresnę. Ir faktiškai man jokio pasitenkinimo iš mano naujos geros mašinos, kada kaimynas turi geresnę, o aš gyvenu pagal išorės suvokimą. Tai yra blogis, tai yra praeitis. Bet reikia mokytis. Ir vat dažnai, kur yra problema, kad dažnai aš matau, kad mokyklose, ypač profesinio mokymo struktūrose, dažnai rašoma prieėjimo, kad jau tavo likimas tavo rankose. Tai nėra sąžininga. Kadangi tikrai likimas yra mano rankose, bet man turi kažkas padėti. Man kaip jaunam žmogui turi kažkas padėti, kad aš būčiau savo ateities kalvis. Taip? Pavyzdžiui, sudaryti scenarijų. Nu kaip aš padarysiu scenarijų, jeigu man nieks nepadės? Nu, žmonės, pavyzdžiui, ypač filologai gal yra mūsų auditorijoje, tai nu, turėtų turbūt paliūdinti, kurie bandė rašyti kažkokį scenarijų, kad tai sultingas dalykas. O čia dar turėtų omeny scenarijų savo gyvenimui. Taip, reikia suvokti, o mes nelabai žinom. Mes tokiam amžiui, 16-18 metų, dar nelabai žinom, ką ir kaip galima daryti, kad būtų gerai. Bet aišku, specialistai, pavyzdžiui, karjeros psichologai, taip, specialiai žmonės, kurie dirba su tais klausimais, jie gali padėti. Aišku, iš akių to nepasakys. Reikia pildyti nemažai testų, reikia įsiaiškinti, reiškia žmogaus prigimti, bet tikrai per 5-8 metus, kol vaikas mokosi mokykloje, yra pakankamai laiko, kad suvokti, ką jis gali daryti geriau, taip, ir iš tos paradigmos išeinant, reiškia formuoti vaiko laimingo gyvenimo kryptį. Nebūtinai, kad jis eis to keliu, mes nenorim, reiškia, formuoti robotus jokių būdų, taip, ne, žmogus lieka laisvas. Bet formaliai vis tiek per tą laiką, kad jis priprastų, pajaustų sritį, kuris gali būti pripažintas. Taip? Mes turim sudaryti sąlygas kiekvienam vaikui, kuris patenka į švietimą, išgyventi orumą. Suprantam, mes turim sudaryti sąlygas jam pajausti savo orumą ir socialiai priimtinoje aplinkoje. Kad neiškotų kažkur gatvėj, tarp atsitinių žmonių kažkokio palaikymo. O pedagoginiam procese surasti erdvę, kad jis pajaustų orumą, kad jis turi vertę. Nors jie šeima gal nelabai turtinga, gal jų tėvai, jo tėvai nevažiuoja geriausios automobiliais, o mama ar tėtis dirba dviejose ar trijose darbuose, kad tinkamai aprūpinti šeimą. Ir vis tiek jis gali jausti, puikiai jausti perspektyvą ir pagarbą savo šeimai, ir reiškia perspektyvą savo ateities gyvenimo. Bet sakau, bet tam reikia padėti, o ne tik pasakyti, kad tu atsakingas už savo ateitį. Tai būtų nesažininga. Nu ir kitas elementas, kaip matote, pats vaidina. Tam scenarijui vaikas pats vaidina. Tai geriausia, kad jis vaidintų tai, kas atitinka jo viziją. Todėl žinios, taip, kurios jam suteikiamos, ypač profesinės žinios, turi aptarnauti jo to laimingo gyvenimo modelį. Toks, nu, pakankamai, aišku, sudėtingas mechanizmas, bet jis šiandien, tos postmodernioje visuomenėje, yra vienintelis, kuris užtikrintų mums tikrai
tų egzistuojančių problemų sprendimą, nu, ir, kaip minėjau, didesnio dalies jaunų žmonių laimingą gyvenimą, nu, tame tarpe sėkmingą karjerą. Bet žiūrėkite, ką dar pažymiu, kad aišku, dar nemažai, ypač Lietuvoje, dominuoja ta sena paradigma. Tai yra, kad žmonės orientuojasi į išorinius, taip, reiškia, antpičius, titulus. Aišku, jinai, sakau, jinai yra, nu, nelabai efektyvi šiemet, bet vis tiek veikia. Todėl dabar yra gera proga, kad aš parodyčiau vis tiek, reiškia, kaip ir minėjau, pirmiausiai, nu, reikia šiandien galvot, taip, balandis, žmonės ruošiasi stojimui ir dažnai galvoja, vat, o kur stoti. Tai vat, toks požiūris irgi tai yra senos paradigmos suvokimas. Aš gal trumpai parodysiu jums, kaip turėtumėm galvoti apie pasirinkimą, kur studijuot ir ką studijuoti. Tai trumpai ką noriu pasakyti dėl karjeros planavimo. Nu, trumpai labai išdėstykim žmogaus istoriją. Na, aišku, karjeros kontekste, taip? Tai žiūrėkite, bet tai yra čia nuliniai metai, gimėm taip, gyvenam, nu, iki 18 metų vidutiniškai, baigėt studijas, reiškia, vidurinė mokykla, gimnazija, maždaug 18 metų, nu, 19, nesvarbu, taip? Tada projektuojat savo studijas, taip, ir dabar daugelis turbūt galvoja, kur man čia stot. Labai teisingai darote, jeigu galvojate, nu, sakykim, studijos jums užims, nu, 6, 4, 6, nu, pasakykim, medikams ilgiau žinote, taip, bet sakykim, kad 7 metus, vidutiniškai, ne, bet daugumai tai bus mažiau, nu, tai 25 metai, taip. Na ir čia, žinot, yra toks laikotarpis kaip pensija, nu, tai vadinasi, toks geras labai laikotarpis ilgalaikio atostogų. Nu, noriu tikėti, kad ilgiau galėsit išbūt rinkoje, tai kažkur, sakykime, 70 metų laimingai išeisit į ilgalaikių atostogų. Taip, nu ir dar gyvensite čia kažkur iki 120 metų, turėtumėt gyventi dabar tikrai gyvenama ilgiau, ypač jeigu investuosit į savo sveiką gyvenimą, tai drąsiai galėt pasiekti. Aš irgi maždaug taip orientuoju savo perspektyvą. Fain, gerai. Tai žiūrėkite, ką jūs dabar darote. Dabar, kurie galvojate apie karjerą, tai pirmiausia galvojate apie studijų laikotarpį. Taip, va čia. Studijos, taip. Ir jums klausimas, kur stoti, ko mokytis. Tai čia yra klaida. Neteisingai. Kadangi pagrinde jums rūpi ne šitas laikotarpis. Jums labiausiai turi rūpėti va šitas didelis laikotarpis. Tas yra pagrindinis laikotarpis. Ką iš principo aš darysiu gyvenimą? Čia formuosis jūsų karjera, sėkmė, laimingų gyvenimo pagrindas. Čia formuosis jūsų laimingos senatvės vainikas. Suprantate? Todėl vėl. Aišku, jeigu dabar jūs pradėjot galvoti, kai jums jau 18 arba 17 su pusė, jau per sunku jums realiai pergalvoti, kągi aš ten norėsiu daryti. Kadangi faktiškai nelabai žinau, nežinau, ką noriu daryti. Bet logika yra tokia, kad visas vat, laikotarpis, kuomet jau atėjote į švietimo sistemą, taip, ką aš trumpai jums ir sakiau, kad turėtumėm jau čia nuo 6-7 metų bandyti tą vaiką atpažinti. Tai būtų kažkokie testai, stebėjimai, bet po truputį, iki 15-16 metų, kad jau tau tikras tipas, to jauno žmogaus tipas susiformuotų. Ir pagal juos būtų galima atpažinti pagal tos tipus, ane? Tam tikrus polinkius, gabumus, galimybės. Taip, ir ne kiekvienam gali gerai sektis mokyklai, bet to ir nereikia. Yra kitų ir dvi, kur galima puikiai save realizuoti. Taigi, iš tų veiklų, iš tų prioritetų, mes galėtumėm patekti į šitą pagrindinį lauką. Ką tu norėtum daryti? Ir tada, kai aš žinau, ko aš norėčiau daryti, tada aš pasirinkau studijas, kadangi tą, ką minėjau jums, reiškia, paskaitos metu, kad mes jau studijų pagalba turim apginkloti savo tos gebėjimus, savo prioritetus apginkloti, taip? Jeigu aš, pavyzdžiui, man gerai sekasi rašyti rašto darbus, ane? Jeigu man patinka, visai patinka kurti, taip, aš, pavyzdžiui, aktyviai dalyvauju ten mokyklos senio laikraščio, ane? Ir tikrai sako dėstytojai, mokytojai, draugai, kad visai gerai sekis. Nu, tai yra jau nuostata, kad gal žurnalistika būtų jums įdomi, ne? Ar būtumėt gal komunikacijos specialistai, gal jums patinka bendrauti su žmonėm,
Suprantate? Tai vat čia atsiranda nuostatos. Dar nėra profesijos, bet atsiranda nuostatos. Ir pagal juos gali formuoti savo ateities veiklą. O tada, jeigu jau žinai maždaug, ką ir kur norėtum veikti, tada pasirinkė studijas, kaip tam tikrą, reiškia, apsaugą savo gebėjimams, kad jie taptų praktinio turinio galimybė. Nu tai vat, tokiu būdu, nu aišku, studijos yra svarbu, bet sakiau, geriausia, kad studijos atitiktų jūsų ateities veiklą, kad tikrai ta veikla jūs netrukdytų, kad darbas jums nebūtų prievarta. Lietuvoje dažnai mane kritikuoja, kad aš akcentuoju, reiškia, kad gerai būtų kuo ilgiau likti darbo rinkoje. Kadangi Lietuvoje žmonės mato darbą kaip prievarta, kad darbas ne kaip malonumas, o iš tikrųjų normaliai pilnavertį gyvenimą gyvenančiam žmogui, tai darbas yra elementas jo laimingo gyvenimo. Kadangi čia yra, sakau, pripažinimas, jau minėjau, taip, tai yra pajamos, tai yra, reiškia, darbo ir aplamai laiko struktūravimo galimybė. Tokiu būdu darbas, jeigu tai jis nėra konfliktinis, jeigu tai yra darbas kaip savirealizacijos elementas, jis puikiai praturtina mano, reiškia, laimingo gyvenimo galimybę, to labiau, kad aprūpina ir apsaugo mano materialinę gerovę. Tai vat maždaug taip reikėtų dirbti su vaikais, čia kalbu dabar tėvams, jeigu yra tarp, reiškia, žiūrovų ir klausytojų tėvų, kad jūs turit galvoti ne tik pradedant nuo profesijų, bet pradedant nuo polinkių. Kadangi nėra žmonių be polinkių. Didžiausias tinginys vis tiek turi polinkius, gal ir į tingėjimą, bet jame irgi galima atskleisti kažkokią, reiškia, veiklos sritį. Mes kitaip negimstam. Va, nu, jeigu kažkokios yra gal psichinės problemos, bet realiai kiekvienas turi kažką, reikia šitą pastebėti, atrasti, sustiprinti, išugdyti, apginkluoti žiniomis, atitinkamai profesinio kompetencijoms ir laimingai paleisti į gyvenimą. Tai maždaug taip projektuokite savo gyvenimą ir tai bus geriau. Nu, jeigu jau ne, jeigu sakau, tik dabar 18 metų ir jūs galvojat, kur stoti, tai aišku, galima plačiau pažiūrėti į profesijų rinką ir maždaug tikrai tai, kaip ir sakiau, šiandien faktiškai pati profesija nieko negarantuoja. Jeigu jinai nesusieta su tavo sąmoningu pasirinkimu, visa yra rizika, kad pateksi, reiškia, į nepasitenkinimų lauką. O jis yra rizikingas. Todėl, sakau, šiandien apie konkrečias profesijas nekalbam, kadangi realiai sprendimas yra žymiai gilesnis. Ir aš manau, kad tikrai norėčiau, kad daugelis Lietuvos jaunimo, bet tame tarpe ir vyresnio amžiaus žmonių, kurie galvoja, kad, reiškia, ir kloja ne savo valtyje, kad jie pagalvotų, o kasgi jos iš tikrųjų traukia. Ir aš žinau nemažai pavyzdžių, kad žmonės jau ir šeimą turėdami, ir vaikus palikdavo faktiškai sritį, kur buvo visai sėkmingi, ir pereidavo daugiau į širdies skatinamą veiklą. Ar tai socialinė kažkokia sritis, ar menas, ar medicina. Vienu žodžiu, ten, kur jie jautė, kad gali būti labiau reikalingi, reikšmingi ir sakykime, laimingi. Nu, faktiškai tikrai būna dažnai labai prarasdavo materialinę gerovę, prarasdavo pajamas, nu, bet laimėdavo pasitenkinimą ir iš principo, kiek žinau, bendrai jų likimai susiklosti pakankamai sėkmingai. Bet aišku, reikia visada galvoti, reikia būti sąmoningam ir aš noriu tikėti, kad jums pasiseks. Nu, dabar pereikim dar šiek tiek prie skaidrių. O dabar vėl grįžtam į dėstymą, nu, dar šiek tiek liko medžiagos, tai jeigu kas turit kur skubėti, tai aš manau, jau nelabai spėsit iki galo išklausyti, nes dar kokio 20 minučių užtruks. Mėly kolegos, tai ką noriu pasakyti, tos įtampos, prieš tai minėjau jums, reiškia, dėl jauno žmogaus poreikių ir galimybių ir realios tikrovės, jos iššaukia didelį neatitikimą, taip? Ir iš neatitikimo formuojasi tą amžiaus ketvirčio krizė, taip? Quarter life crisis, kas gerai skaitote angliškai, tai labai rekomenduoju pažiūrėti anglų kalbą portalus, quarter life crisis, ten labai daug medžiagos. Bet mes Lietuvoje irgi rašom šitais klausimais, čia labiausiai galite žiūrėti Milda Pivoriūtė, jau mano minėta, taip, jinai kaip tik ir darbo, jos disertacija šitos temos, jinai, nu, net sakyčiau, pirma įnešė į mūsų akademinį, vat, reiškia, lauką, šitą kategoriją ištyrė ir noriu tikėti, kad sėkmingai apsigins. Gynimas bus turbūt balandžio pabaigoj, nu, arba gegužės pradžioj. Nu, nesvarbu, mėly kolegos, bet problema yra ta, kad vis daugiau žmonių, jaunų žmonių, kaip sakiau, tai yra 25-35 metai, bet vėl dabar pastebėta, bet ketvirčio amžiaus krizė jaunėja. Kad vis jaunesnio amžiaus žmonės, ten 35 maždaug lieka, po to jau ten yra saugystė, taip jau saugusių gyvenimas. O vat ta ketvirčio amžiaus krizė, jinai auga jau, toliau jaunimo link, jau ir 18 metų jaunimas patiria
tas problemas ir gimnazijose, reiškia, o moksleiviai irgi, mūsų susitikimų irgi mačiau, kad faktiškai jiems, reiškia, šitie fenomenai yra, šitas sindromas yra nesvetimas, tai yra bejėgiškumo, nusivylimo, depresijos, nenoriu veikti, nenoriu mokytis, nenoriu investuoti į save, pavyzdžiui, į fizinius pratimus, fizinį aktyvumą, faktiškai viskas praranda tam tikrą prasmę. Kas slypi už to ketvirčio amžiaus krizės, nu tai maždaug iš klasikinio apibrėžimo, tai yra laikotarpis, kai individas patiria daugiau sunkumų, nerimo, abejonių, nesaugumo jausmo, tai frustracijų, neįprasta savo gyvenime ir tai trukdo jo įprasto gyvenimo ritmą. Nu, pirmiausia, slopino jo motivaciją, taip, tai yra nenorą dalyvauti, bendrauti, vykdyti kažką ir panašiai. Kitas klausimas, tai yra amžiaus ketvirčio krizė, kaip socialinės ir psichologinės raidos krizė, tai suvokiama jau kaip medicininė problema. Ir ketvirčio amžiaus krizė, reiškia, turi tą, kaip matote, tą bendrą vardiklį, tai tapatumo sumaištys. Ir čia šaltinis, kas norėsite, galite surasti ir pažiūrėti detaliau, ten jau kaip tik mūsų kolegė, mokslininkė jauna, aprašo tos fenomenus ir detaliau analizuoja, pateikia daug konkrečių atvejų iš savo kokybinio tyrimo ir pristato įvairiausios atvejus, kaip žmonės susidūrė su tom problemu. Na ir kurgi tos pagrindinės problemos? Nu, pirmiausia, tai yra nepakankamas bendrųjų socialinių kompetencijų arba emocinio kapitalo lygis jaunimo tarpe. Kadangi tam neskiriam per daug dėmesio, o jo vaidmuo pastovi didėja. Nu, kiek aš galėjau jums parodžiau. Tai o tas reiškia netitikimas faktiškai ir didina tą įtampą, nes jaunas žmogus, faktiškai ne tik jaunas žmogus, kaip sakau, čia grėsia kiekvienam, kai mes prarandam ryšį su savimi. Mes kažko norim, bet to, ko norim, nesuvokiam. O tai, ką turim, mus netenkina. Čia yra problema. Čia yra toks bendras vaizdas, taip? To, ką turim, netenkina, norim, nežinom labai ko, o tokiu būdu įtampa atsiranda, taip? Nes to, ką turim, netenkina, o nežinom, ko norim. Tai faktiškai realiai greitai negalim išspręsti tos problemos. Kitas klausimas tai yra žema jaunimo savivertė, taip, ir gyvenimo perspektyvų nesuvokimas. Savivertė žema vėl dėl tų modernių sąlygų, kadangi mes dažnai, ypač jauni žmonės, gyvena ir vertybės formuoja internetiniai erdvėjai. Internetiniai erdvėjai yra beribė. Beribė. Man patiko vienos studentės, reiškia, kaip tik vat, dabar aš turiu magistro kursą vat, socialinės politikos katedroje VU filosofijos fakultete, taip, ir ten turiu kursą kaip tik apie asmens gerovę, ir viena studentė labai gerai pasakė, nors ir supranti, kad internete yra rodoma netiesa, taip, žmonės rodo tik tos teigiamus elementus savo gyvenimo, taip, bet kai tu gali matyti daug tų fragmentų, tai ta visas pasaulis susideda iš tokių teigiamų fragmentų. Ir jinai rašo, kad nors supranti, kad tai netiesa, vis tiek galva sproksta iš nuo galimybių suvokimo. Tai mato, kad viską galima, kiti tai daro, bet nors supranta, kad yra mistika, tai yra vizija tokia, netikra, bet tai vis tiek veikia mūsų psichiką. Mes nepasiruošę, mūsų psichika nepasiruošusi funkcionuoti virtualiai tikroviai. Taip? Mūsų visa evoliucija vyko realioj tikroviai. Taip? Brėdis buvo brėdis, dramblys buvo dramblys, suprantate? Nebuvo taip, kad dramblys, bet jis ekrane. Mūsų psichika neįpratusi. Mes tokiai erdvėj funkcionuojame maksimum 30 metų. Tik 30 metų. O mūsų evoliucija 300 tūkstančių metų, kaip homo sapiens. Suprantate? Mes neįpratę, mes viską priimam kaip vieną tikrovę. Ir nors žinom, jinai labai gerai suformulavo. Nors suprantu, kad yra melas, bet vis tiek reikia sprokstų nuo galimybių, reiškia, suvokimo. Tai vat, tokiu būdu tikrai labai suprantu, kad savivertė žema, kadangi kokia būtum tobula, tu pažiūrėsi į ekrane, surasi tobulesnis. Kažkur ten, Bahamose ar kažkur. Bet jau tu fiksuoji, kad tai yra geresni kažkokie rezultatai, geriau griežiantis smuiku arba žaidžiantis šachmatais ir panašiai. Labai sunki aplinka. Taip, mėly kolegos, bet tokia tikrovė. Ir kitas klausimas, tai žema darbo pastangų motivacija. Tai labai svarbu, ypač sakau, tėvams svarbus dalykas. Aš jau trumpai minėjau, kad svarbiausia vaiką paruošti pastangai. Jeigu matot, kad nebijo pastangos, kad žino, kad galima daryti ir pasieks, dėl tokio vaiko galima nepergyventi. Taip? Dėl to, kad gerai sekasi, dar nieko nepasako. Ar tikrai sekasi po pastangos? Ir kurie išmoksta ir pripranta dirbti, daryti ir pasiekti, tie yra, reiškia, faktiškai tikrai laimėtojai. O visi kiti dar nieko negali konkrečiai pasakyti. Na ir aišku, karjeros valdymo kompetencijų trūkumas kaip absoliutus prioritetas. Žinios ok, žinios viskas gerai, matematika viskas gerai, fizika, užsienio kalbos, bet karjeros valdymo kompetencijos. Tai, kad tikrai tas suvokimas, kad ateitis tavo rankose taptų konkrečių įrankių.
kaip galvot, kaip žiūrėt, kaip priimti sprendimas. Taip, nu ir čia pažymėjau raudoną spalvą, taip, kad geriausiai dirba, jeigu dirbame, skatiname vidinės motivacijos. Čia yra faktiškai atsakas, vidinės motivacijos formavimas. Ne žinios, ne kompetencijos, o vidinės motivacijos formavimas. Ir čia vat, yra ta, reiškia, paradigma, kuri turėtų tapti švietimo sistemos pagrindu. Vidinės motivacijos pažadinimas, nu pirmiausia atpažinimas, taip, pradinėse klasėse, ne, po to pažadinimas, taip, sutaikymas žmogaus su jo vidinė prigimtimi ir apginklavimas žiniomis, profesinės žiniomis ir panašiai. Na, fain. Ir jau po truputį judam prie karjeros veiksnių. Tai realiai, mėly kolegos, tikrai kalbant apie dabartinį visuomenę, postmodernį visuomenę, tai asmens padėtis darbo rinkoje arba profesinė karjera, dabar jau grįšim prie siauresnio karjeros suvokimo, prie profesinės karjeros, okei? Okay? Taigi, ta profesinė karjera ne tiek priklauso nuo momentinės būklės, pavyzdžiui, blogai mokytis mokykloj, neturit tėvų normalių, taip, neturit, reiškia, kažkokių perspektyvų, vat šiam momentui nieko baisaus, nieko baisaus. Visi turit šansą gerai dirbti ir laimingai nugyventi gyvenimą, jeigu turit motivaciją. Kaip ją pažadinti, čia sutingas dalykas, bet reikia turėti. Faktiškai motivacija, pagrįsta sąmoninga motivacija, tai yra kontrolinis paketas. Turit 51% akcijų laimingam gyvenimui. Motivacija, tai jau labai gerai. Kiti 30% tai yra aktyvumas. Jeigu kažko nori, tu turi veikti, ne tik svajot. Nu, svajot irgi gerai, bet reikia veikti. Kryptingai veikti. Nu, tada, kada suvoksit, kad turit motivaciją ir gausit palaikymą. Nu, reikia palaikymo, vis tiek jaunam žmogui reikia palaikymo. Ir kiti 19% tai yra lankstumas. Ne viskas iš karto pasiseks. Reikia būna stoti ir trečią kartą universitetą, arba trečią kartą laikyti teises, arba kreiptis vizos, pavyzdžiui, kažkokią Australiją, įvairiai gali būti. Svarbu, du pirmi punktai. Motivacija išsaugoti, aktyvumą investuoti, veltui ne, reiškia, taškyti laiko, jeigu dabar nepasisekė, bet po truputį sustiprėti kitam etapui. O lankstumas, kadangi sakau, ne visada tiesiai nueini. Reikia labai būna ilgai keliauti, kad patekti į tą tašką, kurį savo suprojektavai. Bet faktiškai šansą turim kiekvienas. Ir dabar dar šiek tiek apie tai, kad kiekvienas turi šansų. Tai pirmiausia, vėl čia akcentuoju, kalbant apie gerą darbą, vis dėlto sakau, kalbam apie profesinį veiklą. Taigi, tą nuolatinį gerai apmokamą darbą, nu, nuolatinį, kaip matot, rašau lankstumas, kad šiandien jau nuolatinio darbo kategorija labai išsiskiria nuo to, kaip buvo anksčiau. Tai dabar nuolatinis darbas, tai gali metus dirbti, kitus nedirbti, nesvarbu. Aš kalbu, kad darbas, kuris užtikrina jums pakankamas pajamas, atitinka jūsų poreikius. Taigi gerai apmokom ir įdomų darbą, tai yra sėkminga karjera tradiciniam suvokime, gali užtikrinti kiekvieną profesiją. Taip? Ir pavyzdžiui, aplink visi galvoja ten apie teisininkus, medikus arba IT specus, o jūs galvojate apie agronomą. Labai gerai galvojate. Nežiūrėkite aplinką, žiūrėkite tos pirmus veiksnius. Motivacija, ar tikrai suvokėt, kodėl norit būti agronomu. Ir puikiai galit pagrysti šitą, eikit to keliu. Tikrai bus sunkiau, bet eikit to keliu ir būsit tikrai didelį tikimybę, kad sėkmingas, negu daugelis tų, kurie eis to tradicinio keliu. Taigi žinokit, kiekviena profesija gali užtikrinti tą sėkmingą gyvenimą, efektyvę karjerą, jeigu buvo sąmoningai pasirinkta. Grįžtam prie to, ką sakiau, prie motivacijos. Tai galvokit, kodėl pasirenka tokią ar kitokią veiklą. Nu, sakau, čia reikia konkrečiau kalbėti, bet mes fiziškai jau neturim laiko. Buvo gytas visapusiškos žinios pagal studijų programą. Tai vis dėlto reikia profesinio pasirengimo, jis būtinas. Jeigu norite agronomą, likim prie tos profesijos, jinai nėra labai populiari, bet jinai turi prasme. Jeigu jums jinai turi prasme. Todėl būtinai reikia tam tikrų žinių, taip, fundamentalių žinių, taip, žinot reikia, biologija, chemija, taip, žemėtvarka, viskas bus naudinga, tokiu būdu reikia. Iš kitos pusės labai svarbu yra C punktas, profesiniai gebėjimai, taip tik ir praktiniai dalykai, panaudoti žinias. Praktiniai gebėjimai, tai labai svarbus, kokios profesijos jos yra skirtingos. Nu ir kas irgi vis labiau akcentuojama, ypač kalbant su darbdaviais, tai yra bendrosios kompetencijos arba asmeninės savybės. Dažnai tai yra tokios minkštos, soft, reiškia minkštos kvalifikacijos, kompetencijos, pavyzdžiui, darbas grupėje, laiko planavimas, taip, jie tokie yra universalios. Nesvarbu, ką baigsit, bet šitas būtinai turite įsigyti. Nesvarbu, ką baigsit pagal profesiją, bet tas, reiškia, minkštas būtinai reikia. Ir ypač vat, laiko planavimas, kadangi jis dažniau galim dirbti nuotoliniu būdu. Ir jeigu nesusidorojat su laiko planavimu, nu, faktiškai mažai šansų, kad bus gerai. Kadangi galimybių panaudoti tą laiką kitaip, negu darbui, pastovi didės. Taip, ypač turėsit daugiau pajamų, dar labiau galėsit efektyviai panaudoti laiką, bet ne darbui.
Ir jeigu neturėsit kultūros, kaip paskirstyti laiką tarp darbo ir laisvalaikio, tarp pareigos ir pramogos, problemos, gali būti problemos. To reikia mokyti. Tai yra kompetencija. Dabar universitetuose, profesinio mokymo mokyklose mažai skiriama tam dėmesio. Faktiškai asmenės savybės turi būti formuojamos kryptingai. Turi būti dalys privalomų dalykų. Nes daugelis žmonių negauna, aišku, geriau tai išnešti jau iš vidurinės mokyklos, kadangi jaunesniam amžiuje lengviau mokytis ir formuoti tas asmenės savybės. Anksčiau iš vis tai buvo daroma šeimoj ir švietimo sistemoje apie tai buvo nekalbama, bet šiandien aš jau sakiau, šeima neatlieka pilnai savo funkcijų, negali to padaryti. Progresas yra toks stiprus, kad švietimo sistema negali prisitaikyti, o ką jau kalbėti apie šeimos galimybės. Taigi asmenės savybės vis daugiau daro įtaką, reikia sėkmingai karjerai ir žmogaus efektyviam funkcionavimui darbo rinkoje. Na ir toliau. Suprantate tokiu būdu, kad sėkminga karjera nėra atsitiktinių sąlygų rezultatas. Tai viskas aišku, nuo pradžių mes apie tai kalbėjome. Ir tokiu būdu yra pakankamai aiškiaus veiksniai, etapai, ne, kad pagrindas sudaro žinius apie save, taip, tai būtų laikotarpis iki 15-18 metų amžiaus, ne, kad suprasčiau, kas aš esu, kokios mano stiprios pusės. Labai gerai, kad šalia to stovėtų psichologas, kvalifikuotas pedagogas, kuris nuvestų po truputį, padėtų man atsiskleisti, suvokti ir save išbandyti. Tada atsiranda žinius apie karjerą ir galimybės. Taip jau tada, kai žmogus turi 16-18 metų, jau galim kalbėti apie profesijas, apie profesinę veiklą, taip. Tada jau, reiškia, mano tą prigimtį jau sugretinam su profesinėm veiklom. Nereikia apie profesijas kalbėti su vaiku, jeigu jam ten 6-12 metų. Neskubėkite. Daugiau ten būti savimi, reikštis, piešti, kovoti, vaiduvauti, čia užtenka. Tai po to bus laikas kalbėti apie profesijas. Mes neturim kurti robotus, jokių būdų, jau šitą minėjau, taip? Mes turim leisti atsiskleisti turinį, kuris jau su to žmogumi atėjo į pasaulį, jam gimus. Taigi kitas blokas tai yra žinios apie karjeros galimybės, taip, kad jau tada 16-18 metų jaunas žmogus, jis jau orientuojasi rinkoje, tada žiūri, kas jam svarbu, ar jam svarbu pajamos, ar jam svarbu darbas toliau nuo namų, ar jam įdomiau darbas gamtoj, ar darbas, reiškia, kolektyvė. Daug dalykų, kurie leidžia labiau suvokti, priartinti žmogaus poreikius ir nuostatas ir polinkius prie konkrečių profesinių veiklų. Nu, tada, aišku, jau pasirinkimo kokybė, kaip jaunas žmogus gali realizuoti tai, kai jis sukuria toj bazėj, taip, kaip jis gali tikrai įstoti ten, kur jis nori, taip, arba veikti toj erdvėj, kur jis nori, va, tokiu būtų pasirinkimo kokybė labai svarbi, nu ir aišku, sprendimų įgyvendinimas. Tai tikrai šiandien Lietuvoje yra sudarytas visos sąlygos, kad jauni žmonės galėtų studijuoti pagal savo poreikius, pagal savo galimybės. Tikrai yra ir finansinės paskatos, aš manau, aišku, jos turėtų būti dar didesnės, aš vis dėlto norėčiau grįžti, kad mokymas būtų nemokamas ir būtų labai dosnios stipendijos, kad nors pusė tų jaunų žmonių, kurie dirba, kad jie nedirbtų, kad mokymas būtų dėl mokymo. Tai visai kitos energijos veikia, kai jūs dirbate, tai yra kolektyvas, pinigai, karjera, o studijos yra kitas laikas, studijos yra branda, augimas. Tai aišku, aš jau seniai rašiau, reiškia, ir dabar tik vis tą kartoju, kad aš būčiau už tai, kad jaunystė būtų jaunystėj, o studijos būtų studijoms, kad tikrai būtų privalomas paskaitų lankymas, kad būtų galimybės daugiau išvažiuoti, mokytis, išbandyti save, o darbas būtų, nu, tikrai, kad dirbtų 20-30% visų tų, kurie dabar dirba. Faktiškai dabar dirba didesnė dalis studentų, tai, aišku, apsunkina jų ir santykis su studijom, ir galimybė kažką padaryti papildomai, išmokti, išbandyti save, įsitraukti į kažkokią programą, kažkur pasavanoriauti, išvažiuoti į kažkokį studijų, reiškia, mainų programą į užsienį, pažiūrėti kaip kitur, arba kažkokią savo viziją, savo svajonės realizuoti, bet be pinigų, bet to reiškia įsitraukimų į to tokį primityvų materialinį pasaulį, kuris dažnai sužlugdo faktiškai žmogų jau jaunystėje. Tada jau bandau uždirbti vis daugiau, pergyvenu, kad mažai, nu ir po to turiu liktai viską, bet faktiškai neturiu nei pasitenkinimo, nei laimingo gyvenimo perspektyvos. Taip, nu ir visai jau į pabaigą, mėly kolegos, galiu pasakyti, kad aišku, toks nesuvokimas savo perspektyvų apriboja pastangas. Taip, ne tik karjeros kontekste, jeigu mes paimsim šeimą, šeimos žmonių bendradarbiavimą, jeigu irgi ten nėra pakankamai supratimo, tarpusavio supratimo, tokiu būdu ir ta šeima funkcionuoja sunkiai, daug įtampų yra, jeigu mes kalbam apie mokyklą, tai irgi jau neįdėjau čia jums skaidrės, bet EBPO tyrimai parodo, ten yra koreliacija paskaičiuota,
Ar vaikas žino, kodėl jis lanko mokyklą ir jo pasiekimai mokykloje. Tai labai aišku yra teigiama priklausomybė, kad ko vaikai geriau žino, kodėl lanko mokyklą, to jų pasiekimai mokykloje geresni. Suprantate? Labai įdomus dalykai. Nu, gal reikėjo įdėti šitą skaidrį, nu, bet tiek to. Taigi visur reiškia, net įmonėse, jeigu tai irgi klausia mūsų laidos darbdaviai, tai irgi turbūt suprantate, kad ko geriau jūsų darbuotojai supranta, kaip veikite, kaip padalinamas pelnas, taip, kiek jų pastangos daro įtaką jų pajamoms, to žmonės dirba geriau. Tai yra pasitikėjimo aplinka, mažiau įtampos, tokiu būdu visur, kur suvokiamas tikslas ir reiškia perspektyva, pastangos perspektyva, to žmonės geriau dirba ir mažiau yra įtampos toj sistemoje. Na ir visai eidamas į pabaigą, tai noriu parodyti, kad karjeros tie scenarijai, taip, jie faktiškai taip ir formuojasi per tą profesinį pasirengimą. Kai jūs ateinate į darbo rinką, ateinate, reiškia, ruošitės darbo rinkai, ateinate su savo polinkiais, poreikiais, žiniomis ir gebėjimais, taip, nu, žinios įgytos, gebėjimai, taip, polinkiai, poreikiai, liktai jūsų prigimtiniai, ir tokie unikalūs per profesinį rengimą patenkate į darbo rinką. Nu, aišku, geriausia, kad jūsų karjera prasidėtų šiek tiek žemiau ir pastoviai kiltų, nu, arba stabiliai vystytųsi. Nėra gerai, kai karjera labai yra staigi ir po to žmonės krenta, dažnai tai iššaukia tam tikras, nu, stresinės situacijas ir panašiai. Tokiu būdu žygiuot, reiškia, karjeros laiptais geriau neskubant ir stabiliai investuojant į tikrai savo kokybiškesnės pastangas. Neskubėti reiškia kilti karjeros laiptais, kadangi, sakau, gali būti, kad laiptai aukšti, o dar raumenys silpni, tie profesinios, reiškia, veikimo raumenys. Todėl, sakau, atsargiai reikia kaupti potencialą ir atitinkamą jį panaudoti, reiškia, praktikoje. Na ir tokiu būdu, kokie tie būtų dėsningumai sėkmingos karjeros. Tai jau minėjau, kad karjera turėtų eiti iš apačios į viršų, taip faktiškai taip jinai buvo užfiksuota dar 19 amžiaus vidury, nu, bet jau apie tai irgi nepradėsim. Čia labai svarbus punktas, kad įgėjamas išsilavinimas turėtų mažinti jūsų užimtumo priklausomybė nuo atsitiktinio darbo rinkos sviravimų. Bus dalykas, taip, pažiūrėjau, krizės ateina, prašau, ten embargo kažkokia, taip, kažko perkam, kažką neperkam. Kiekvienas turim galvoti, jau ką aš darysiu, jeigu negalėsiu dirbti pagrindinį veikloje. Tokiu būdu gerai būtų visada turėti pagrindinį veiklą ir kažkokią šalutinį veiklą. Savanorystė kažkokia, taip, dar kažkas. Kadangi mums iš praktinės darbo veiklos reikalingi trys veiksniai, faktoriai, vertybės, ne? Nu, pirmiausia, tai reiškia pajamos, kalbos nėra. Bet antra, tai yra pripažinimas, taip? Ir trečia, tai yra laiko struktūravimas, taip? Tai trys dalykai. Tokiu būdu, jeigu aš dar dirbu ir dar savanoriauju, lankau kažkokį klubą, tai vat sakau, aš gal neturėsiu pajamų iš to klubo arba iš savanorystės, bet turėsiu tos du veiksnius. Pripažinimą, taip darau tas, kas man patinka. Ir aišku, turiu tą struktūravimą. Turiu kur eiti, turiu ko keltis iš ryto, taip? Būtent žmonės, kurie vat, depresija, tai dažnai sako, net nėra prasmės keltis, nežinau, kam man čia dabar keltis. Niekas nedomina, niekas nelaukia. Na, dažnai tokie žmonės, jos po to atrandam jau tarp, reiškia, savižudybių statistikoje. Tai vat, kalbos nėra, kad jeigu mes esam stabilus, tai tikrai reikia neužsidaryti vienoje veikloje. Taip, tai vat, ta, aš šitą sakau, kad reikia galvot. Jeigu aš žinių kokių reikia, o dabar žinote, daugelis turbūt, kad universitetuose apie 300% dalykų studentas pasirenka pats. Suprantate? Tuo labai gerai, kaip jūs pasirenkat. Tuo čia jums yra atsakymas, čia yra receptas, kaip pasirinkti. Kad nepasirinkti ten, kur paprasčiau dėstytojas pažymį parašo. Nedarykit taip. Investuokite save. Tas dėstytojas kiek? Porą mėnesių. O jums gyventi visą gyvenimą. Tai tokiu būdu atkreipkite dėmesį. Čia yra atsakymas, kaip pasirinkti, jeigu nežinot, kaip pasirinkti. Taip. Ir dar pora punktų. Taigi, polinkio realizavimas. Polinkio realizavimas turi prioritetą prieš materialinę naudą. Taip. Aukštesnis atlyginimas ir įdomesnis darbas. Rinkitės įdomesnį darbą. Kadangi iš įdomesnio darbo didelį tikimybę, kad gali būti didesni atlyginimai. Ten galit ilgiau dirbti, galit dirbti, pavyzdžiui, nematyt, kad dirbate, mažiau pavarkstate, suprantate. Bet jeigu turit aukštą pajamas, bet nepasitenkinimą, tai baisu patekti į ketvirčio amžiaus krizę, kai turėsit viską, o neturėsit pasitenkinimo. Todėl vat, labai žiūrėkite, kad faktiškai judėti pagal pasitenkinimo reiškia tą vektorių. Na ir punktas yra čia atsakymas, jis yra žinomas seniai, aš radau, man atrodo, antikos laikais kažką panašiausia buvo formuluojama, kad jeigu norit visą gyvenimą nedirbti, tai suraskit darbą, kuris jums patinka. Tokiu būtų faktiškai nedirbsite. Taip, jums patinka, jūs darot tai, kas jums patinka, argi čia darbas. Darbas kaip prievarta. O čia paprasčiausiai, nu, pramoga.
nors dar už tai moka pinigus. Tokiu būdu, ieškokit tokių veiklų, svarbu, kad tai jums užtektų kompetencijų tokiai veiklai, taip, žinių, todėl aišku, reikia mokytis gerai. Na ir, man atrodo, jau būtų veik paskutinė skaidrė, tai yra ekonomikos nuosmukio pamokos. Šita informacija buvo surinkta 2008-2009 metų krizės metu, kai daug žmonių prarado darbą, žinote, ne, labai sumažėjo mūsų atlyginimai, suprastėjo mūsų biudžeto galimybės, no ir visą tai mes tyrinėjom, o kaipgi elgėsi darbo rinka, kaip išsaugojo darbo vietas, kas labiausiai išsaugojo darbo vietas. Tai vat faktiškai buvo aišku, kad ūkio sistema negarantuoja užimtumą net turinčiam paklausiausią profesiją. Taip, buvo mažinami visur. Net ir medikai prarasdavo darbą, teisininkai faktiškai nebuvo. Tame tarpe reiškia informacinių technologijų specialistai, nu bet ir jų dabar irgi problemas yra keičiasi kryptis. Kitas lygmo tai yra, kad aukštos praktinių darbo kompetencijos. Tik aukštos praktinio darbo kompetencijos gali užtikrinti darbą ekonominės krizės sąlygos. Ne tik, kad žinios, taip, bet praktinės žinios. Kad reiškia socialinis darbas, ne tik išmanant, reiškia ką ir kaip dirbti, bet realiai dirbti. Žinot, reiškia palaikyti realų kontaktą su reiškia su klientu, jeigu kalbam apie socialinį darbą. Na, jeigu kalbant apie buhalteriją kokią nors, arba apie staliaus darbą, nu tai vėl reiškia praktiniai įgūdžiai ir labiausiai vietas išsaugodavo žmonės, kurie turėjo tos praktinius įgūdžius savo profesijoje. Nu ir reikia, aišku, vengti mokymosi dėl mokymosi, taip, o siekti mokymosi dėl naujų kompetencijų ir realių gebėjimų dirbti praktinį darbą. Tai labiausiai rinkoje vertinami intelektualūs praktikai. Tai intelektualūs praktikai programuotojas, kuris gali tą daryti, bet dar išmano reiškia intelektualūs praktikai. Kadangi, kam jums reikalingos papildomos žinios, teorijos žinios? Kad jūs galėtumėt efektyviai veikti nežinomai aplinkoj. Nu, bet vėl čia jau ilga diskusija galėtų būti. Tai aš realiai, mėly kolegos, jau kaip ir baigiu ir linkiu jums visiems padaryti kiekvieną dieną savo kūriniu, kadangi tikrai galim tą padaryti, o iš tokio gyvenimo labiausiai turėsim pasitenkinimą. Sėkmės visiems!